Šių metų pavasarį Naujosios Akmenės kultūros centre buvo pristatyta režisierės Janinos Smirnovos spektaklis Kai manęs nebebus premjera, kuri turėjo nemažą pasisekimą. Gerbiami žiūrovai, maloniai praleiskite laiką, žiūrėdami šį spektaklį. Taip aš laukiu tylos, kaip ir meilės šventos, vyturėlio giesmės, įkvėpimo spalvos. Laukiu ryto rasos, žolėse, tarp miglos, kur paletės spalvų, sielai gera, ramu. Kas manęs pasiges, lipdant laiko šukes, kas ieškos praeitį, to, kas myli arti. Kaip ramila tyla, kaip ir meilė šventa, su širdies palete piešiu sielą ryte. Svetima. Ir visi man svetimi. Mama, juk tu pati kalta, kad gyveni ne taip, kaip kiti. Ir priverti mane kentėti. Kai liūdesy paskendęs pakeliai akmuo. Kai tavojo artumo reikia iki skausmo. Mane tegali išklausyti vienatvėje mėnuo. Tik jis tegali pamatyti mano skausmą. Kai liūdesy paskendęs pakeliai akmuo, kai tavojo artumo reikia iki skausmo. Mane tegali išklausyti vienatvėje mėnuo. Tik jis tegali pamatyti mano skausmą. Ne, kažkodėl šiandien nesirašo jokios eilės. Kai liūdesy paskendęs pakeliai. Klausykit, panos, kur šiaušia? Atsipjovė tas tabakas. Šiaušiam pasitūsint pas mane, lydekas vietoj, pasiemam kokį porną, parašam palinkiam. Tai ką mes čia vienas? Bachūrų reikia. Žinam, pasiekia Dainių, Arūną. Jo, Arūną galima pasikviesti, jis gitarą brazgina ir neliurbis. Kaip kurie kiti. Pasikvieskim dar Justiną. Pasikvieskim. O, ir meistrietė čia esanti. Ir ką čia reikia? Kai liūdesy paskendęs pakeliai akmuo, kai tavojo artumo reikia iki skausmo, mane tegali išklausyti vienatvėje mėnuo. Tik jis tegali pamatyti mano skausmą. O, ir poetų mūsų tarpe besančių.
Klausyk, gal jūs savo pirmąją knygą išleidai? Norėčiau nusipirkti. Ir aš norėčiau, juk taip gražiai parašyta. Mane te gali suprasti tik vienatvėje mėnuo. O kodėl mėnuo? Juk jis taip aukštai ir kažin ką jis gali girdėti. Jam juk žvaigždės rūpi. O ji, argi ne žvaigždė? Žiūrėk, kaip šviečia. Pamanyk, įsižygdė. Nebūtų miestietė, matyti prašysi būti populiamas. Užteks laikti, gerai, tu sokę daryti. Krepšinį žiūri. Bus tu krepšinio, ateik pas mane, tu soką darysim. Bus alaus. Ką? O žinai, ką pasikviesiu? Na, nenoriu, tai žiūrėk tą krepšinį kaip pensininkė meksikietišką serialą. Ir nereikia to Dainiaus. Mamytė sudėtis gerus skambinti Kristinui. Tai kad jis nelabai tave ir žiūri. Tegul nežiūri, su juo vis tiek įdomu. Na, skambinu. Na, labas, jūs tai ką reikia? Nieko? Tai gerai, linguok pas mane kažko nuobodu. Videką pažiūrėsim, galėtum alaus atsinešti. Po to susimesim, atiduosim. Na, tai tu vienas toks protingas laukiam. Šokinėk iš džiaugsmo, tavo įsvajotasis ateis. Koks šis svajotasis, įdomus ir tiek. Daug anekdotų žino. Na, o dabar jūs skambinti. Tu skambinti, tu geriau mokyk. Užimta. Mėgink dar, šiaip nesujungia. Jo, geras, labas. Kur esi, Arūnai? Čiup gitarą ir liek pasijusti. Ką? Į šokius nori eiti? Tai kad neįdomu, čia bus įdomiau. Kasetę įsinuomavom. Nusišausi, kai pamatysi. Tik neužmiršk gitaros, gerai? Tai laukiam. Va, nieko nepasakė, iškart sutiko.
Bet kad mūsų stiprioji lytis labai jau nerangi pasidarė. Jo, kažkoks keistas gyvenimas. Atrodo, kad jų iš viso šiame pasaulyje nė nebūtų. Taip, šokiuose trainėsi pakampys, panas nužiūrinėja ir nurenginėdami, o šokti nekviečia. Juk ir nemoka. O kas mums belieka? Šokti vienos. Taip ir darome. Bet taip nejaugi nei vienas ir neteis, netgi tavo gitaristas. O ką aš žinau, jam irgi užkokia. Kartais 9 penktadienį, per mėnesį vieną krūvą subėga. Nebepatinka jis man. Tai gal turi kokį kitą nusižiūrėjusi? Gal ir turiu, bet jums nepasakysiu. Didelė čia tai. Tai ko manęs nekviečiat paragauti? O žiūriu, čia jūsų kambarėlėje kažko taip liūdnoko visai. Kad jūs pralinksminčiau, papasakos jums vieną kitą anekdotėlį. Tai va, išvažiuoja vyriškis į komandiruotę. Moteris išdykėlė pasikviečia namo 3 meilužius. Staiga grįžta vyras. Moteris užsiėmus už galvos nebežino, ką padaryti. Sukiša visus tais vyrus į bulvių maišus ir pastato prie durų. Grįžta vyras. Aha, nu, ir kas čia dabar? Moteris. Na, matai, brangusis, buvo tavo mama atvažiavusi, štai mums lauktuvių atvežė. Vyras, aha, lauktuvių. Prieina prie pirmojo maišo. Bats į maišą. Iš maišo garsas. Kuriu? Aha, kiaurė, gerai. Prieina prie antrojo maišo. Bats! Iš maišo garsas. Kakarėkų! Aha, ir gaidys čia pat. Irgi gerai. Prieina prie trečiojo. Bats! Tylu. Bats! Tylu. Vyras, kad susinervins. Bats! O iš maišo balsas. Bulvės čia, bulvės! Va, iš anekdoto aišku, kad visi vaikai debilai. Ir dar vieną žinau. Nori saldainį? Noriu. Norėti niekas nedraudžia. Dovilė, nori saldainį? Aišku, noriu. Aš sakiau, norėti niekas nedraudžia. Jūs ten nori saldainį? Nenoriu. Nuim, kaip dėl tavęs, tai jau duosiu. Tai va, eina vilkas per mišką, susitinka zuikį. Vilkas ir klausia, zuiki, ką tu čia valgai? Zuikis atsako, šokoladą. Vilkas klausia, o kodėl jis taip smirdi? Apie trečią kartą valgau. Oi, Petra, kalbi, iš pradžių šokoladų vaišino, po to šiukštynės pasakoja. Ko čia putojas? Aš tik noriu mūsų liūdėsi išsklaidyti. O beje, ar jums neatrodo, kad čia kažko trūksta? Aišku, trūksta vaikinų. Ne vaikinų, o žvakės. Oi, vaikinų. Ko spoksai žvakės neš? Tai va, kam tie vaikinai? Papildomas galvos skausmas. Galima ir be jų apsėti, ir be jų pasilinksminti, o žvakė. Tai toks nuostabus dalykas. Visiškai uždegti nepamiršt. O žinot, ką dar pagalvoju? Imkim ir sudainuokim klasės dainą. Kadangi aš neturiu nei balso, nei klausos, tai aš jums padiriguosiu, o jūs man padainuokit. Susikipkim ir palinguokim. Vaiva! Niaukia gatvė, kačiukai, visokie paukščiai, skraido ore. Tad sakyk, kodėl čia naktį pas mane neatėjai, ar nejauki? Tu nenori pasivaikščiot tamsoje.
galėsi dainuodamas veikti. O ko jis